Tai dėkodamas iš karto perėjau prie pranešimo. Mano pranešimo yra dvi sudedamosios dalys. Tai pirmoji sudedamoji dalis yra pamėgdžiojimo teorija, įsijautimo prigimtyje. Antroji dalis yra dvasinė akis arba vaizduoti. Čia yra tokia metafora apibūdinanti skirtingus vaizduotės polėkius ir jų veikimą žmogaus kasdienybėje ir meninėje veikloje. Na, truputį galima pateikti tos nuobodžios istorijos, kaip šitas įsijautimo reiškinys formavosi. 19 amžiuje daug skirtingų vokiečių estetikų, tarp jų, tarkime, galima paminėti Teodorą Fechnerį arba Gustavą Lodzę, Johaną Herbertą, kurie įsijautimo sampratą arba gebėjimą suprasti skirtingus meno reiškinių aspektus suvedė į matematinių formų reprezentacijas. Tuo tarpu Gipsas, kuris išplėtojo itin gyvą ir itin įdomią pamėgdžiojimo ir dvasinės akies sampratas, jisai nusprendė nelysti į tas matematinės subtilybės ir nesigilinti, kaip skirtingos reprezentacijos matematikų leidžia įvairių geometrinių formų raiškoje išgyventi estetinę pagavą. Taigi, pirmas dalykas, kalbant apie pamėgdžiojimą, tai būtų pamėgdžiojimo skirtingumas nuo Aristotelio minėsio. Turiu mintyje, kad Lipso pamėgdžiojimas, arba Einführung, kaip jisai vokiškai, jį įvardyje susijęs su viduje galimu asmens na tokia be objekte erdve, kada išnyksta bet koks išorės ir vidaus objektas. Taip pats Teodoras Lipsas apibūdina ir ta tokia be objekte tiršta magma ir tampa erdve, kurioje žmogaus menininko arba sugebančio gerėtis meno kūrinį, pavyzdžiui, paveikslų arba skulptūra, vyksta tas įsijautimo procesas. Tuo tarpu Aristotelis savo mimezio sampratoje pamėgdžiojimą suvokia kaip tam tikrą naratyvo pasakojimo tvarką, kada kiekviena dalis, fabula, personažai, tragedijos arba lyrikos, epikos žanro prigimtyje tiesiog tvarkingai yra sudėliojama. Ir negi tam tikrą prasme galima sakyti, kad tas įsijautimas, turint galvoje tą tokią matematizuotą, tokią tikslę ir gamtos formas atliepiančią Aristotelio mimezio sampratą, daro negalima patį pamėgdžiojimą, kurį Aristotelis savo poetikoje taip grakščiai ir įdomiai įrodinėja. Taigi tas pirmas akcentas ir būtų, kad pamėgdžiojimas kaip po toks, kaip jis supranta Lipsas, yra žmogaus gebėjimas taip kontempliuoti, taip susitelkti ties meno kūriniu, kad neliktų tuo metu nieko kito, kas yra svarbiau už patį meno kūrinio kūrybos procesą. Pavyzdys būtų aktorius, kuris ruošiasi vaidmeniui. Jam būtina, kaip Konstantinas Stanislavskis, kas susisruso režisierius 20 amžiaus pradžioje, savo teorijoje kalba, susikaupti pirmiausiai ties vaidmeniui. Iš
žinoma, reikalingas dar ir fizinis pasiruošimas bei kiti segmentai, tačiau jie yra kaip papildomi elementai tam, kad aktorius galėtų susitelkti ties savo vaidmens kūrimu. Reikia turėti mintyje, kad tas susitelkimo darbas pačiame pamėgdžiojimo mechanizme, apie kurį kalba Teodoras Liuksas, savo įsijautimo teorijoje, jis yra be galo skausmingas. Mes žinome tokių pavyzdžių iš meno istorijos, kaip kad Polis Gogenas paneigęs savo miesčionišką būtį, tiesiog išvyksta į Markizų salas ir Markizų salose, atsiduodama savo prigimties polinkiams, sugeba sukurti aukščiausio lygio meną. Taigi tas pamėgdžiojimas įsijautimo pagrindu, kaip Lipsas apie jį kalba, jisai reikalauja ir žmogaus neretai tam tikros aukos, kad menininkas galėtų patirti tikrą susitelkimą ir jo kūrybinis potencialas skleistųsi tinkamą vagą. Tai pirmiausiai, kalbant apie kūrybinę vaizduotę arba apie dvasinę akį, tas geistiche augia, kaip Lipsa savo teorijoje metaforiškai vaizduotę pavadina, reikia turėti mintyje, kad menininkas, jis nėra titanas, ir mes reikalaudami iš skirtingų menininkų, arba jos kritikuodami, kaip menotyrininkai lygina įvairias teorijas ir konfliktuoja skirtingais teorijų teiginiais. Kartais, na, sukritikuoja vieną arba kitą savybę paties menininko kūryboje, kuri iš tikrųjų remiantis pačia Lipso teorija, na, yra natūrali iš pačios žmogaus, paties menininko prigimties plaukianti. Ir ta tokia ne visada subtili mokslinė kritika, man atrodo, gali sutrikdyti natūralią meninį potencialo plėtrą. Na, kalbant apie dvasinę akį, kitą savybę, bei jau minėto menininko trapumo arba suvokimo, jog esi ribotas, tai yra individualus kiekvienam menininkui jautrumo laipsnis, kuris iš esmės ir yra susijęs su tuo, ką dr. Žibartas Jauskūnas kalbėjo apie patirties ir patyrimo tam tikrą srautą. Iš tikrųjų, tas jausminis segmentas menininkui įsijaučiant į meno kūrinio kūrimą, jis yra toks vientisas, kad man atrodo tikrai tos priešstatos įvairių sąvokų pavidalų atsiranda daug vėliau, kada menininkas nori pristatyti savo kūrinį publikai arba jį parduoti. Trečias elementas dvasinės akies prigimtyje, tai būtų tas savipažinimas. Menininkas, norėdamas sukurti aukšto lygio meno kūrinį, turi leistis būti pažįstamas
kitų ir pats stengtis pažinti savo kūrybinį potencialą. Tai būtų toks akcentas. Na ir tiesiog, kad negausinčiau daugiau žodžių, tai apibendrinu. Įsijautimo reiškinys, kaip po toks, jisai susideda iš dviejų dalių. Tai yra instinktyvus menininko gebėjimas susikoncentruoti ties meno kūrinio kūrimu, vienas dalykas. O kitas dalykas, tai yra ta pabėgdžiojimo prigimtis pačiame įsijautime. Arba menininko sugebėjimas išreikšti savo vaizduotę tam tikrą meno priemonę, teptukų, kaltų, subtiliai išskaptuojančio moters arba vyro skulptūras ir taip toliau. Na, o dvasinė akis, tai būtų tas interpretacijos, savipažinimo ir vidinio, emocinio bei vertybinio patyrimo ir patirties sklaidai atsiveriantis procesas arba paties menininko atsiverimas tiems dalykams. Tai jau tiek būtų žodžiai. Ja, aš labai dar manau, kad porą minučių sukaupti. Tai gal klausimų klausykite, prašom pranešėjų, jeigu galima. Man atrodo, kad Teodoras Lipsas yra kažkur, jeigu aš nepainioju, ar Santajana, ar Lipsas yra nagrinėdamas žmogaus santykį su uola, ten tokia įspūdinga, gražia uola. Jisai sako, kad jis jaučia tokį tvirtumą, išgyvena, reiškia stiprumą, tokį. Ir po to jis prieina išvados, kad ta estetinė jo reakcija į tą uolą, tai yra jo vidinių jausmų projekcija iš esmės. Ir jo paties asmenybės projekcija į suvokiamą daiktą. Faktiškai ir sutapatinam mes to daikto lyg ir tokio, koks jis jam yra. Tai aš noriu jūsų paklausti, kaip jūs manot, ar tokia įsijautimo koncepcija yra priimtina, ar čia estetiškumas nėra tik tai primestas dalykas, ar priešingai, kiti sako, kad yra atrandamas, o ne projektuojamas, neprimetamas. Tai ar čia priešingai ir tuo pačiu metu yra ir atrandamas ir primena, kaip neteko jums tai galvoti, ar tai šitą, kaip aš filosofinį kormį. Jūs labai subtiliai paklausėte, tai aš net nežinau, ar aš sugebėsiu jums taip pat subtiliai jums atsakyti. Man atrodo, kad mes susitelkėme ties didžiulėmis erdvėmis, ir tą meninį potencialą suprantame kaip kažko tai didelio kūrimo, tai mes tada netenkame mažų dalykų. O įsijautimas, tai man atrodo, ir ateina iš tų mažų dalykų, kuriuos mes užmaskuojame skirtingomis sąvokomis, skirtingais terminais. Tokiu būdu įsijautimas kaip po instinktyvus žmogaus gebėjimas suprasti, kas yra mumyse ir visą tai realizuoti natūraliai, nuoširdžiai, nepaklūstant vien kažkuriam tai metodui ar technikai ir kartu paisant tada, kada reikia tam tikro metodo ar technikos, tai būtų ta esmė, kuri leidžia laisvai kurti menininkai. Ir tam pranešimui reikia.